Labas, Valdai. Sveikas gyvas. Tiksliau, sveiki, daktarė. Sveiki, tai taip, kaip sakom. Studentė. Studentė, jo. Sveiki visi. Sveiki. Valdas Rakutis mūsų laidoje ir šiandien mes kalbam apie ką ir žadėjom. Kursko inkurzijos inspiruoti mes prisiminėm tada prieš kelias savaitės Buldžo arba antrosios Ardėnuose, ne? Mūšė. Jo, iš tikrųjų labai įdomi operacija ir labai įdomus palyginimas. Nes čia manęs kažkas klausė, sako, kas vyksta, aš sakau, manau, kad prasidėjo paskutinis kelinys. Galiu aš įklysti, žinai, gali būti dar tiesinys kažkoks ir taip toliau, bet va tai bendrai pagal tai, ką matau, ką girdžiu, nedaug matau ir nedaug girdžiu, norėčiau daugiau, laiko nėra. Tai iš tikrųjų vyksta kova dėl patogių derybinių pozicijų. Tai tokioje būsenoje esant yra labai gerai, kai tu kažką padarai. Kažką padarai, kas pakeičia bendrai negatyvę situaciją. Ir aišku, taip elgiasi valstybės, nu kuriom yra sunku, kurios yra silpnesnės, arba kurios patiria kažkokį, žinai, pastovų spaudimą traukimas, ir jom tada kažką reikia padaryti. Žinai. Visą laiką yra tokie du pasirinkimai, jie visada yra. Pirmas, nedaryti nieko, taupyti energiją ir tikėtis, kad kažkokiu būdu kažkas ateis į pagalbą. Tai vienas toksai dalykas. Bet jeigu tokio, pavyzdžiui, tokios prabangos nėra, tada tu sakai, o gal mes dabar kažką padarom. At kažką padarom, kas priverstų, sukrėstų visą sistemą, o gal laimėsim štai. O gal kažkaip, vat, arba bent jau tos derybos bus geresnės. Tai va, čia yra tie du tokie pasirinkimai ir valstybės ten sukilimai, bet kas kariauja, reiškia, nu, tu pasieki tokią būseną ir tada vienur kalba racionalus protas, o kitur, žinai, tokia nuojauta, kad gal kartais, o kartais ir prasimuši. Čia kaip sporto varžybos, atrodo jau visiškai beviltiška situacija, bet žiūrėk, kažkas įmasi, staiga, žinai, pasiseka ir nuneša pergalės sparnai tave neįmano būdu ir visi ten džiugoja. Tai va čia yra paskutinio kelnio tokie dalykai. Ir geriausias palyginimas, aš šitų prigalvojau nemažai tokių panašių situacijų, žinai, vis tik tai galvoju, reikia pasimti 44 metų tą, reiškia, gruodžio ir 45 metų sausio situacija, kuri nu, tikrai nustebino visus. Ir iki šios dienos apie ją visi kalba, nes tai yra kažkokia neįmanoma operacija, kuri padaryta tuo metu, kada atrodo jau visi vienas kitą mato, lėktuvai skraido, fotografuoja, nu ką tu dar gali čia padaryti, žinai, jau viskas baigta ir mes dabar taip galvojam. Nu va, bet prašau, Kursko įvykiai rodo, kad galima pasiekti strateginį netikėtumą. Šiais laikais, su visais dronais, su kosminiais abi pusės naudoja kosminę techniką iš esmės, ne? Galima pasiekti strateginį netikėtumą. Tai man čia šitas, čia ukrainiečių pasiekimas, neįtikėtinas, paskutiniam keliniam. Tai va, tai gal dabar truputį, manau, kad apie Kurską jau čia vis tiek visi mūsų klausytojai, žiūrovai, jie maždaug jau ten žiūri, kas ten darosi, stabilu, įtartinai stabilu. Ir tada gal daugiau papasakot apie tos 44 metus, kas ten buvo, nes ten truputį reikia įvadų. Vis tiek turbūt daug kas žino, kad 44 metų vasarą įvyko didelis išsilaipinimas Normandijoje, tas išsilaipinimas ten visai neblogai paėjo palyginus, reiškia, pasipriešimas buvo iš esmės pakrantė zonai, o vėliau jau truputėlį pajudės prie Kaino ir kitose vietose buvo bandymas vokiečių kontratakuoti, nu, kuris ir buvo esminis išbandymo momentas, jisai nedavė esminių kažkokių tai pliusų vokiečiams ir tada tiesą sakant visiem keisto, kas buvo toliau. Po to tiesiog traukėsi vokiečiai. Vokiečiai nematė prasmės prieštis kiekvienam kaime, nes suprato, kad jie nieko nepadarys, jiems reikėjo taupyti, jie tiesiog traukėsi. O iš paskos judėjo, reiškia, ten sąjungininkų kariuomenė, nu, primenu, kad tai buvo amerikiečiai, kanadiečiai ir anglai, iš esmės pagrindinės šitos pajėgos. Britai. Ir nors ten, nežinau, man kartais galvoju, ar jie tikrai yra britai, žinau, kartais jis pasižiūri, jie dar vis tiek labai saviškotais arba anglais vadina ir kitaip jie nesuvokia, žinai, čia toks, jeigu vidinius tokius dalykus pažiūrėti. Nesvarbu, bet vienu žodžiu, šitą kariuomenį juda į priekį. Bet kas jiem nepasiseka ir kur vokiečiam iš esmės pavyksta, jiem nepasiseka užimti nei vieno padoraus uosto. Užimė, Šerburą berods užimė. Bet jisai buvo taip sėkmingai užkištas laivais, kad jie to Šerburo neišminavo, man atrodo, 45 metų. Nu, neištraukė tų laivų, ta prasme, tiek sėkmingai buvo užkimštas tiesiog. Tai va, ir tada, reiškia, jie ten ieškojo visokių būdų, statė ten tokias krantinės, ten smėlynos ir dar, bet tai yra nepakanka. Tokiai kariuomenė aprūpinti, tokių kelių reikia uostą.
O ten, kur ryškia yra rytinė šita vakarinė Belgijos dalis, ten tie ryškia ir aš vis maišau Ostende ir šitą. Ir Odense, bet Ostende. Ostende teisingai reiškia. Ten nevelnio vokiečiai laikės. Ten karinio jūrų laivyno paėgos, ten tos Atlanto pylimo sėkmingiausios atkarpos buvo, ten tarp kitko jis ir yra. Galima muziejų aplankyti. Visai neblogai. Ir ten, reiškia, jie, ir ten raketas leido toliau į Londoną, reiškia. Ir nieko negalėjo padaryti. Bet paskui pavyko jam padaryti tokį prasivežimą ir žinti Antverpino uostą. Antverpino uostas, Šeldės upės žiotis, yra didžiulis uostas, vienas didžiausių pasaulyje, esu dviračių pervažiavęs tą uostą, nu kažkoks ten kosmosas, žinai, ten dabar susijungė dar ten kelias į vieną daiktą. Bet ten buvo galingai užminuota. Ir ten iki lakvačio pabaigos realiai negalėjo jo naudoti. Reiškia, sąjungų kariuomenė kaip ir smarkiai pajuda, bet jinai neturi logistinio aprūpinimo. Ir realiai tas logistinis aprūpinimas yra labai pažeidžiamas ir tai jie pasiekė žiemos laiką ir sako, dabar stojam, susitvarkom su tais reikalais, užsitikrinam logistinį palaikymą ir tada galbūt galėsim įdėti. Nors buvo didelė, reiškia, ten didelis noras, mes čia tuoj pulsim padarysim, čia nedaug liko, žinai. Ką reiškia, nedaug liko. Ten visas Niderlandų ir visa rytinė dalis, ir net ne tik tai Niderlandų, bet ir Vokietijos, tai yra ištisinės upės. Tiesiog upių deltos tokios didžiulės. Ir ten taip pavydėti nėra taip paprasta. Ir ten tu gali bandyti kažkokį desantą išlaipinti, bet realiai tai yra labai tinkama gynyba ir netinkama pulimui vieta. Neužmirškime, kad 70 metų, ar kaip ten 80 metų karas Ispanų su Niderlandais, va ten ir vyko. O dėl to jie nieko negalėjo padaryti, nes jeigu tu tinkamai gini tas vandens kliūtis, ten pat ir didžiulis nuostolis nėra kaip peršokti. Dar jeigu turėtum kažkokį logistinį aprūpinimą, tai kažkur gali pasiekti didelę persvarą, o jeigu tu jo neturi, tai va kaip ten jie buvo. Nu ir tai sako, tai gal tiek to su tom kalėdom, kaip jau jie ten svajojo, reiškia. Tai va, tai vien žodžiu, čia buvo tokia, žinai, ir kas yra būdinga šiaip jau visiems laimintiem, bet ypatingai būdinga Amerikos kariuomenei, jie taip susikoncentravo į savo puolimą, į jo aprūpinimą, į logistinius dalykus, nurašydami visai vokiečius, galvodami, kad nu, tai jau jie ten silpni, primušti, nieko jie ten nepadarys, žinai. Didelė klaida. Nu, tai čia yra visą laiką tokia klaida, kada tu labai linkęs nuvertinti priešininką, žinai. O čia yra, kaip tai atsitinka, tai dažniausiai per propagandą, kuri yra skirta kareiviam, bet valgo ją visi. Ir tada bent jau aplinka, politinė vadovybė susidaro vaizdą, kad čia jau baigta, dabar svarbu, kaip gražiai pabaigti. Kaip gražiai, ką užimti, kaip taip toliau ir taip toliau. Nu ir taip susikūrė, tai va, ir kiti tenai. Ten išsiskyrė nuomonės, reiškia, kaip visą laiką. Britų amerikiečių nuomonės skiriasi. Montgomeris yra labai nesušnekamas žmogus, turi savo požiūrį, visą laiką jisai nori, kad būtent jisai vadovauja. Nu, užsima tokiais, žinai, kam priklausys pergalės. Na, o ta reali fronto linija, kuri sustoja, vat, kaip tik ta gruodžio mėnesį, yra Ardėnų kalnai. Va, kadangi aš tos Ardėnus pervažiau dviračių specialiai pamatyti savo akimis, kaip tai atrodo, bet tą dariau vasaros metu, įsivaizduoju, kaip ten atrodo žiemą, tai Ardėnų kalnai nėra labai aukšti kalnai. Jie yra tokie, nu, tokie seni kalnai, kaip sako, reiškia. Bet kas yra? Tai yra tokios, nu, ne tai, kad kalvos, ten tokio kalnų tokios juostos eina. Ir tarpusi upės tek. Ir ten yra vienas kitas tiltukas. Ir va taip, žinai, va taip, aukštyn žemyn. Ir kada yra tokia vietovė, tai jinai labai tinkama gynybai, bet visiškai netinka pulimui. Nes jeigu tu gerai suorganizuosi gynybą to vieno tiltuko, tai ir viskas, niekas ten nepraeis. Tu niekur ten šonais nepraeis, apėjimas neįmanomas, nes ten yra tikrai statu, žinai, ir ten dar tam vandenį ir lygs. O jeigu dar didelis kiekis kariuomenės, nu tai iš viso. Tai dėl togi prancūzai ten nestatė įtvirtinimų. Kai statė mažino liniją. Nu, manė, kad čia visiškai... Tai va, bet kadangi vokiečiai vieną kartą jau ten kariavė, tai jie suprato, kad teoriškai jiems gali vėl pavykti. Taip, kaip pavyko pirmą kartą, ir tada sukaupė visiškai slaptai, va čia man pats keisčiausias dalykas, sukaupė slaptai pajėgas, kurios viršytų amerikiečių pajėgas, o ten pirmoji amerikiečių armija, palikta bulsėtis. Čia įdomiausia, žinai. Atvyko žmonės palsėti po sunkių kovų, reiškiasi, atsipalaidavę, papildymas, ten kas remontuoja, kas ką, žinai, nusidok tokios nuotaikos. Tai va, na ir vokiečiam pavyko paskleisti dezinformaciją, kad kitoj pusėje tas pats.
kad ten irgi ilsisi, ten kažkokie rezerviniai daliniai, performuojas. Nu, vien žodžiu, karas bus po to, dabar mes čia visi ilsimės ir taip pat savo ramiai iš. Tai va, tai čia jiems pavyko tą pasiekti. Ir sulaukė laiko, kada oro sąlygos nebeleidžia skraidyti lėktuvams. O tai kaip tik ir atsitinka, reiškia, lapkričio pabaigoje gruodžio mėnesį. Nes be, kol ten dominavo amerikiečių aviacijų, ten dominavo visiškai, tai ten šansų jokių nėra, nes tave mato, bet kokį tavo judesį, reiškia, va čia taip pat. Ir nusprendė, kad darom, žinai. Ir sukaupė, iš tikrųjų geriausia, ten reikėjo, čia jau Hitlerio idėja buvo šitas mūšis, bet jisai įveikė didžiulį pasipriešimą iš savo karininkų, kurie sakė, kad ir taip nėra tų pajėgų, ir taip yra bloga situacija, ir dabar jeigu mes šiandien dar kažką darysim, tai mes naudosim vos ne paskutinius resursus, žinai. Bet jisai sako, ne, band. Ir po šį dieną šitą operaciją yra kritikuojama, kad tai buvo kvailystė, kad jeigu ne, tai galėjo vokiečiai dar ilgiau atsilaikyti, nu, gali būti, aš negaliu ginčytis, nes tikrai ten buvo sukaupti geriausi daliniai, kokie tuo metu dar galėjo kažką tai padaryti, nu, kaip pažiūrėkim, kas vyksta 44 metų gruodžio mėnesį rytų fronte. Čia Lietuvoje mūšiai va tik pasibaigė, reiškia, čia pramušė visus dalykus, čia tos visos operacijos prie Klaipėdos tuo metu vyksta, arba ten Karaliaučiaus apgultis, čiagi, va tuo metu čia viskas vyko, reiškia, kovos didžiulės, resursų nėra. Armijų grupė centras yra griuvėsiuose, visiškose, reiškia, bet tai kas atsitinka, va tuo metu jie daro šitą operaciją. Ir kadangi tai buvo visiškai, nu, neįmanoma, netgi sakyčiau, strategiškai skaičiuojant, dėl to visi buvo atsipalaidavę. Reiškia, todėl buvo galima šitą operaciją padaryti, nes visi manė, kad tai neįmanoma. Netgi tie patys ardienai, kokie ten, kas ten kur puls, miškai tenai apaugę, tai jeigu tu ten kažkur pulsi, tai keliukai vos keli, nu tai, nu niekaip štai. Nu tai jie tenai, amerikiečiai pastatė tokią ploną sargybų liniją iš esmės, žinai, o visi kiti miesteliuose buvo, nes šalta vis tiek žiema, žinai. Nu va, ir tada, reiškia, sukaupė ten didelės pajėgas, pagrindas darė dvi tankų armijos. Sparnus dengia pėsininkai, bet vis tiek turėjo persvarą pasiekę. Tuo metu, toj vietoj, kur prasidėjo mūšis, vokiečiai turėjo persvarą. Tankais nedaug persvaros, bet jie kokybinę persvarą turėjo. Vokiški tankai geresni buvo. Pėsininkų taip iki dviejų kartų daugiau turėjo. Truputį mažiau, bet arti dviejų kartų daugiau. Tai tos persvaros turėjo. Ar tokioj kalnuotoje vietovėje pakankama persvara? Ne. Bet jeigu pavyktų netikėtumas, yra kažkoks šansas. Dabar koks buvo puolimo tikslas? Nes dažnai visi žiūri tai, kas buvo, bet nepasižiūri, koks tikslas. Tikslas buvo atsikariauti Antverpeną. Nes jie matė, kad reiškia Antverpenas jau vis tiek anksčiau ir vėliau išsivalys, tada sąjungininkai gaus paramos ir tada Vokietija suvalgys. Nes jie turės kur išlaipinti didelį kiekį, žinai. Tai čia pada pasime buvo toks labai racionalus tas tikslas. Ar jis buvo realus? Nu, žinok, nelabai aš sutinku, kad realus. O ten Belgija yra, kas tai yra per daiktas. Iškiai ten teka tos tokios kelios upės. Viena iš jų, reiškia, kuri ten per Niderlandus teka, tai yra ta prancūziškai Meus vadinasi jinai. Bet ne Mozelis, čia kita upė. Čia yra kita ir jinai taip teka. Ir paskui, reiškia, nuo Namiūro jinai leidžiasi pietus. Ir va, ten va, ta vieta, jeigu tu tą Namiūrą užimi, nu tai tada praktiškai valdai visą centrinę Belgiją ir tada kito Antverpeno ten jokių rimtų kliūčių nėra. Nu tai ta prasme, jie turėjo prasimušti tiesiog pro tos Ardėnus. Ir ten yra toks Dinantas. Tarp kitko viena gražiausių vietų Europoje, iš tikrųjų, jeigu kas kada keliautų, tai va, tai jie prie testo Dinantų tikėjosi užimti tiltus ir tada persikraustyti į kitą pusę. Namiūras ten jie tikėjosi, nes ten tvirtovė nuo seniausių laikų stovi didžiulė, dar ten visų laikų fortifikacija. Viena irgi didžiausių tvirtovių, iš tikrųjų, iš tam regione. Tai jie tikėjosi matyti užėmę tos tiltus, vat prie to Antverpeno nueiti, nes sąjungininkai neturėjo logistinio palaikymo, tai jie tikėjosi, žinai, ir paskui, reiškia, jeigu jiems būtų pavykę perskelti kariuomenės į kelias dalis, tai tada būtų galėjęs naikinti vieną po kitos. Teoriškai gerai, praktiškai pajėgumai nepakankami. Nepakankami. Nu, bet pažiūrim, kaip viskas gyvyko, žinai. Tai dabar šiandien, tai dabar padarykim toj vietoj palyginimą. Tai dabar ukrainiečiai, tai kaip dabar? Jie neturi pajėgų, žmonių nėra, bet va dabar kažkaip ten Rusijos gabalą užėmė. Rusai pasiūta, reiškia, baisiausiai, čia bombardavo Kyjevą, čia visa tai dar. Šuvis taiklus. Dabar iš tikrųjų, nu tai žinai, ten propagandinės laidos, bet kiek žiūri ukrainiečius, tai ten jau rusai pradeda po biškį jau žiūrėti, kad čia biškį gal negerai paėjo. Tai reiškia, pataikė, tai jautri vieta. Šuvis buvo taiklus. Skaudus,
sumušė Putino visą autoritetą. Aišku, jisai turi neįtikėtiną galimybę vėl atsikariauti, kaip atgal paimti iniciatyvą, bet ukrainiečiai perėmė iniciatyvą, tai jau yra labai geras rezultatas. Net jeigu viskas ir pasibaigtų labai liūdnai, tai vis tiek visi prisimintų, vat mes kažką tokio padarėm. Apie tai bus legendos, viskas. Legendos jau padarytos. Nu tai žiūrim, kaipgi dabar vyksta. Ten buvo su toks planas, kad reiškia, tos dvi tankų armijos juda lygiai greičiais tokiais kursais ir tam tikroje vietoj susijungia. Tokiu būdu, nes kada yra toks neišvystas kelių tinklas, tai dvi armijos vienu keliuku nepavažiuos. Taip tiesiog užsikimš, nėra, aš nereikia kelių. Na ir, kaip pasakyt, ta pietinė grupė, nu tiesą sakant, nuėjo gerai. Taip ir nuėjo, tai ką, žinai, ten žmonės, kurie buvo, taigi žiūri, vokiški tankai važiuoja, yra tankų muziejus, tarp kitko, labai neblogas. Ir ten yra tokia padaryta patalpa, kur tu, reiškia, sėdi ten kaviniai, nu ten tokia, žinai, kaip sakyt, žiūrovų salė kaip restoranas panašiai. Tu sėdi, reiškia, ir ta už lango tankai važiuoja. Ir tas, žinai, maždaug, kas čia dabar, žinai. Tai jie ten žinai, išsigando ten pakankamai, nežinojo, ką daryti, apsupti buvo. Didelį amerikiečių daliniai buvo tiesiog apsupti. Na ir vokiečiai sako, žinai, jie ten nuvažiavo toliau. O čia sako, gal pasiduokit. Ir paėmė į nelaisvę Vonegutą. Jo, jie ten paėmė nemažai nelaisvę. Bet jie tikėjosi paimti, reiškia, nemažą dalį ten miesteliuose, ten kiek tų miestų buvo. Ir tas yra jau amerikiečių čia labai išreklamuotas, kaip pasakė, nuts. Ne, nepasiduosim. Tai amerikiečiam nereikėjo pasiduoti už tai, kad jie gerai žinojo, kad vis tiek jie turi didelius kiekybinės persvaras. Ir tie daliniai, kurie ten toliau, nu, jie to įsuvažiuos ir čia pasibaigsas prasiveržimas. Dabar buvo jiems svarbiausia, kad vokiečiai neužimtų esminių tiltų, jau būtent per tą Meuse upę, žinai. Tai jie ten dėjo didžiulės pastangas, ten vyko stiprios kovos. Ir, nu, ir kai kur tie ardienai suveikė, nu, va, kai kurios tiltus gynė, žinai. Ir tada negali ten labai kažkaip prasiveržti. Tai jie realiai iki to dinanto priėjo, bet, kaip sakyt, nekirto tos upės. Ten ir pasibaigė tas liežuvis.